Sveiki. Šiandien mūsų studijoje speciali rinkimų laida ir mes jums pristatome Algirdą Mačiulaitį, ūkininką, viešosios įstaigos draugystė vienyje direktorių ir pretendentą į kandidatus į Seimo narius Šilainių vienmandatėje rinkiminėje apygardoje numeris 21. Sveiki, gerbiamas Algirdai. Labas, Giedrė. Tai, žinot, neseniai buvo toksai projektas, kad ūkininkas ieško žmonos. Buvo. Ūkininkai. Ūkininkai ieško taip, žmonos taip. Ir vienas iš ten tų, kurie, ar meilės, ko jūs ten ieškojate? Meilės ieškojate. Meilės jūs ieškojate, ne žmonos, taip, bet meilės. Taip. O dabar jau ūkininkas Algirdas Mačiulaitis naują projektą sugalvojo, dalyvaujo naujam projektą, ieško Seimo narių. Ne, ne taip. Ūkininkas ieško darbų, kur galima nedirbti. Ir gauti algą. Ir gauti algą. Taip. O tai jūs manot, kad Seime tenai niekas nieko nedirba? Aš tai manau, nesakau, kad niekas nieko. Aš niekada gyvenime Giedrė neabsoliutinu. Taip. Ir aš nesakau, kad visi Seimo nariai yra tinginiai, ar visos partijos blogos yra. Niekada nesakysiu šitų, bet žinau, kad galima nedirbti Seime. Tai jūs, jūsų koks tikslas yra? Aš noriu dirbti, Giedrė. Aš noriu dirbti. Jo, aš dar turiu jėgų, sveikatos ir aš manau, aš dar esu pasiruošęs dirbti. Aš prisimenu jūs iš 2016 metų žemės ūkio tokios konferencijos jūs organizavote. Taip, taip. Jinai buvo žemės ūkio ministerija ir tuo metu buvo tik laimėję valstiečiai ir žemės ūkio ministras buvo Markauskas. Taip, taip. Ir jau tada jūs surengėte konferenciją ir skambinote pavojaus varpais dėl iš Lietuvos į Lenkiją išvežamų karvių. Apie tai pradėjote, kad nyksta ūkiai ir kad yra didžiulė diskriminacija tarp tų smulkių pienininkų, taip, kurie kelias ten ar keliolika karvių augina ir tų didelių. Taip. Ir į tą konferenciją buvo atvažiavę taip pat ir tų tie ūkininkai karvių augintų iš Lenkijos. Taip, jie pristatė. Beje, pasimės buvo svečiuose prieš savaitę pas tą ūkininką, kuris buvo čia šitą konferenciją. Taip, papasakosit, kas pasikeitė per tiek metų. Taip. Ir jie papasakojo, kokios jų kainos, kokia pasiūtenta politika pieno supirkimo ir panašiai. Ir niekas nepasikeitė per tą laiką. Dabar, tai buvo 16 metai, šiandien yra 2024 metai ir jau dabar jau apskritai visi muša pavojus. Giedrė, ir mušė, ir muša. Aš dar truputį užbėgsiu įvykiams ne už akių, pagrįšiu atgal. Iki prieš tą konferenciją, kurį mes organizavome Žemės ūkio ministerijoje, buvome dar surengę dar vieną tarptautinę konferenciją. Mes turėjome svečių iš Vokietijos, buvo ten trys Seimo nariai, buvo konkurencijos tarybos, buvo atstovai šitoje konferencijoje Žemės ūkio ministerijoje, jau nebuvo konkurencijos tarybos. Jie pasakė, mes neturime laiko tose konferencijos dalyvauti. Ir žmonės, suprantat, turi būti tęstinumas, norint kažką tai pasiekti, tu turi, kaip sakant, aukotis ir daryti tai vieną kartą, antrą, trečią, kad dasikasti iki to tikslų, kad suprasti, kur dingsta tie pinigai. Grubiai šnekant, kas vagė tos pinigus, nes juos vagė. Nes jeigu 100 kilometrų paimkim ar javus grūdus, ar paimkim pieną, jeigu ten yra visiškai skirtinga kainų politika, o pas mus nekitokia, tai mums klausimas, tai mes gal esam kvailesni, ar mūsų parlamentas kvailesnis? Jeigu tenai yra viena situacija pas Lenkų, pas tą patį Silvestrą, kur jūs buvote Lietuvoje, mes pasibuvo svečiuose, jisai laiko 100 karvių. O tada 50 laikė. Taip, dabar jis laiko 100, šiai dienai jis laiko 120 karvių, labai puikiai gyvena. Jeigu aš nežinočiau, kad ten gyvena ūkininkas, aš manyčiau, kad ten kažkoks mafiozas. Didžiulis triaukštų namas, šiuolaikiškas namas, didžiulis sodyba. Nu, tiesiog puikiai žmogus gyvena. Aš atvažiavau, žinau, kad aš maniau, kad aš bendrauju su ūkininku. Jūs manėt, pasinteriui. Taip. O ten mafiozas. 120 karvių, didžiuliai rūmai ir puikiai žmogus. Samdu lietuvius dirbti. Pasidirba lietuvių, važinėjai iš Lietuvos pasidirbti. Važiuoja iš Lietuvos? Taip, dirbti pas jį. Tai va, tai taip, kad viskas, kaip sakant, kaip ir viskas vyko, taip ir vyksta, mūsų ūkis yra žlugdomas, o Lenkijoje klesti. Tai mums iš ko reikėtų pasimokyti iš Lenkijos? Be abejo, iš Lenkijos. Bet jau tada jūs kalbėjote 16 metais, kad žiūrėkit, kaip Lenkija rūpinasi savo ūkininkais. Giedrė, kalbėti galima daug, bet aš tai esu ūkininkas. Aš esu eilinis ūkininkas, šiai dienai, kuris laikau ten 150 keulių gal visų, dviejose ūkeliuose, bet aš neturiu jokios įtakos. Absoliučiai, tam, kad turėti įtakos, turi būti Seime žmonės kažkokie, kurie pateiktų kažkokius tai projektus, kurie būtų galima kažką pakeisti. O čia gali šaukti
nuo to šaukimo tau į dangų neina tavo balsas. Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, būtumėte išrinktas, tai jūs kokiam komitete dirbtumėte Seime? Aš norėčiau ir žemės ūkio komitete galėčiau dirbti, ir galėčiau dirbti ir sakykime, ir kitose komitetuose. Aš nesu visai glušas, nežiūrint tai, kad nu, aš tikrai sakau, aš nežiūrint tai, kad aš nesu labai įsimokslinęs daug klasių, bet aš orientuojuosi, tai skaičiuot moku, suprantu spalvas, kur ir balta, kur ir juoda. Skiriu meluojančių žmonės nuo nemeluojančių. Taip, kad aš manau, kad aš galėčiau dirbti ir kitam komitete. Nors aš nesu didelis žemės ūkio srities specialistas, aš tik tai 10 metų ūkininkauju. Bet kada aš grįžau. Per tą praktiką, ne? Taip, tai per tą 10 metų, kad aš grįžau, aš pradžioje labai, labai patikėjau, kad Lietuva yra patriotų čia. Pamačiau Karbauskį su to vėliava lietuviška ant kaklų sudėjusi. Aš pas vos neverkiau, kai jis gražiai kalbėjo iš tribūnų su Talmantu kartu, kad Kėdainiuose. Kai vežė traktorių į Briuselį ten kažkokį, tai perrištą su raiščiais kažkokiais ten demonstruoti, kaip mes blogai gyvenam. Ir kai aš susipažinau jau iš arčiau su tais žmonėmis, po metų, po dviejų, aš supratau, kad tai yra visiškai Ostapo Benderiai. Tai yra visiškai ne tas yra kas sakoma. Tiesiog žmonėm pasirodyti, kad jis patriotas Lietuvos, užsideda šaliką su trispalvė ir sako, mes už jūs norime, kad jums būtų gerai gyvent. Kaip Danešė čia Karbauskis per prospektą Lenino tą karvę, nu pamenat, su karstu numirusią karvę čia. Dabar jau Gedimino prospektas. Ai, atsiprašau. Jo. Ir kaip čia sako, kaip aš kovoju Karbauskis už jūs ūkininkus Lietuvos sunkuosius, aš noriu jūs čia visus išgelbėti iš nevilties. Ir kas pasidarė, atėjo su triumfų į Seimą su didžiausia koalicija, didžiausia partija į Seimą atėjo Karbauskis. Ir ką jisai padarė dėl smulkių ūkininkų per tą visą laiką? Lygiai nulį. Tai taip, kad... Kaip karvės važiavo į Lenkiją, iš Lietuvos. Tai šiai dieną jau, gėdė, aš metų basiu kalbėti. Turbūt man šiandien, jeigu aš grįžau Lietuvą prieš 10 metų, pas mane būtent 30 karvių, pas kaimynų, visose kaimuose buvo. Šiandien man reikia nusipirkti pieną, važiuoti į miestelį, nes jau mano kaime nėra. Viskas, visi pardavė. Visiškai nėra karvių. Tuščia. Taip. Dėl kainų politikos. Faktas, nu tai jeigu ta kainų politika per tiek metų nepasikeitė. Nu, iškia, jinai galima kaip orientuota tik tai į stambiuosius. Taip, nu taip, taip. Ta kainų politika gina stambius ten, kur... Nu tai taip, kurie turi koncernai, kurie turi tūkstančius, aišku, jie ten patys tas kainas reguliuoja. Bet šią dieną tokia yra žemės ūkio politika, kad kaime visus, reiškia, naikinamas visas ūkis, viskas. Praktiškai aš stebiuosi, aš jums turbūt esu minėjęs, kad kaime, kad aš prekiavau lašiniais dešromis, kaime perkamumas yra didesnis negu mieste. Nes kaime žmonės nieko nelaiko. Nei kiaulių, nei karvių, nieko. Atvažiuoju, pavyzdžiui, prekiauti į Marijampolį, į Kauną, tai dar žmonės uostų, ten tai skanu, tai neskanu, tai brangu, tai pigu. Atvažiuoju į kaimą, į Bažiukus kaimą, žmonės perka baisiausiai, kadangi jie neturi pasirinkimų. Jie niekas praktiškai, jau žmonės neaugina, net vištų neaugina. Reiškia, prie to yra pratinami žmonės, kad kaime būtų mieščionės. Viską pirkti krautuvėse. Tokia yra politika. Nieko savo, kažkada juk Lietuva buvo žemės ūkio kraštas. Taip, kažkada aš pamenu, nu, tai aš pamenu, dar būdamas vaikas, tai kiekvienas kiemas laikė karvę, kiekvienas šeima laikė po 2-3 keulės savo siaugintų. Paprastai, tai yra nedarbas, tai yra sportas. Atėjo keuliai supylė ir išėjo, viskas, 10 minučių. Ir turi keuliai siauginęs valgąją. O šiandien dabar yra, reiškia, šiandien yra draudimų laikai. Viskas galima, kas tik tai viskas draudžiama. Viskas yra draudžiama. Vat kur tai pajudėti? To negalima, to negalima, to negalima, to negalima. Vienas ūkininkas irgi pasakojo, sako, jeigu aš dabar savo pasipjausiu kiaulę, tai aš turiu valstybės sumokėti pajamą. Tu savo pasipjauni savo kiaulę ir dar turi susimokėti. Tai už viską, nu jūs žino dabar, šuliniai mokestinami, visi grįžiai gręžinė savo žemėje, tu mokėk valstybėje. Nu, praktiškai yra tokia politika mūsų valstybėje, kad kur galima paimti pinigų žmogaus, ten paimama yra. Nu, paprastas dalykas, bankė, aš jaukiuosi atėjęs į banką, man sako, padarykit ten, įneškit pinigus tenai. Man paspaudė mygtuką vieną bankę ir man nuskaičiavo 4 eurus už 2 sekundės. Kai Vokietijoje tą mygtuką, tik tai 1 eurą nuskaičiuoja. Vokietijoje 1 euros paspaudimas, Lietuvoje 4 eurai. Niekas tai klausimą negali sakyti. Nu, niekas nesako. Nei bankininkai, nei Nausėda, nei Šimunytė, niekas man nesako, kodėl Lietuvoje už tą paspaudimą 4 eurai, o Vokietijoje 1 euras. Kodėl? O todėl, kad Lietuvoje beveik milijardas komercinių bankų pelnų. Gali būti, aš nežinau, jo. Aš tų pelnų, aš netikiu tai skaičiai, bet pats faktas yra.
Lietuvoje, čia lietuvis kainuoja, gal čia alga brangesnė, kaip sakė ekonomistai Rūta Vainienė, manimės iki sakė. Žinau, kainuoja pienų pervežimas, tai čia ir logistika, reikia mokėti pinigus. Dėl to čia Lietuvoje tai viskas pigiai superkama. Tai aš jau klausiu, sakau, tos Vainienės, sakau, o tai Vokietijoje už dyką pieną vežiuoja, gal jisai šlangom teka po visą Vokietiją. O Lenkijoje. Jo, ir Lenkijoje, jo, reiškia. Tai tai pasimeti ir nuo to kartu bėga mane pamačiusi, viskas. Jo, jinai, kur aš esu nedraugauja, kadangi aš duos nepatau klausimą. Tai o dabar Algirdai, jūsų kur ūkis, Jurbarko rajone? Ir Jurbarko ir Prienų. Ir Prienų rajone. Jo, biskai plečiuosi. Bet jūs dabar renkate parašus, ketinate kandidatuoti į Šilainių Seimą. Taip. Taip, Kauno Šilainių vienmandatėje rinkiminėje apygardoje numeris 21. Kodėl Kaune? Nu, todėl, kad aš esu viena koja su kaunėtis. Aš nuo 96 metų turiu būtą Kaune Vietrunkės gatvėje, po to tą būtą aš buvo pardavęs, dabar nusipirkom būtą jau Baltų prospekte prieš 3 metų. Ir galima sakyti, kad aš esu jau pusiau kaunėtis, pusiau miesčionis. Mano visas veikla, mano visi pirkėjai lašinių yra Kaune, mano visi ten, sakykime, draugai daugybė yra Šilainiuose. Aš ten turiu reikalų ir su šito centru, kaip tas, pramogų centru Aziją daug turiu reikalų. Ir su bernelių užėgom turiu daug reikalų, su vaikų darželiai, su mokyklom. Aš su jais labai ten bendrauju daug metų. Su tais įvairiais, kaip sakant, įvairiame amplua. Ir remiu, ir parduodu, ir visa kita ten. Tai aš ir pasirinkau tą apygardą. Kur mano būtas, kur mano draugai yra, nors man siūly. Kitas apygardas siūly, man siūly kai kurios partijos eiti kitas apygardas, aš tiesiog pasirinkau tą apygardą, kadangi man čia yra, čia man daugiausiai draugų, man čia patogiausiai strategiškai. Na, bet kadangi jūs esat tas nepartinis, savarankiškai save išsikėlęs kandidatas. Taip, manęs gėdė, manęs partijos nepriima. Nepriima tikrai. Aš norėčiau, bet nepriima. Nepriima. Tai jūs dabar esate nepartinis kandidatas. Vienmandatininkas. Pats save išsikėlęs. Pats save išsikėlęs. Ir jiem reikia surinkti kiek tūkstantį parašų? Jo, ir kaip sekasi? Nu, sekasi, aš manau, susirinksiu tikrai ir daugiau susirinksiu, bet sekasi sunkiai, kadangi policija vaikų. Iš Maksimos policijai veža mane, vieną kartą veža, vėl veža. Nors yra vieša vieta, bet kadangi dabar jau neveža, kadangi jau pastačiau 4 kameras į kampus dabar, sak, jeigu veš mane, filmuokit ir bandysim įsiaiškinti, ką aš pažiūrėjau viešoje vietoje, kalbėdamas, agituodamas pasirašyti. A jūs ten renkat parašus? Taip, renkam parašus. Ir jums išveža policija? Taip, policija atvažiuoja ir išveža mane. Už atseit kažkokį tai pažeidimą. Aš jiems aiškinu, kad tai yra nepažeidimas, tai yra vieša vieta. Čia yra demokratinė valstybė, aš turiu teisę kalbėti tai, ką noriu. Aš esu blaivus, negirtas, apsirengęs su drabužiais viską. Ir vis tiek mane veža jie. Vis tiek veža. Veža ir veža jie man jau. Nebandėt paklausti, o kur galima tada parašus rinkti? Bandžiau. VRK nežinau. VRK nežino tokio, reiškia, kur nori. Bet turi susitart, sakai, VRK. Bet turi susitart draugiškai, o taip pasakė. Ai, draugiškai jo. Reikia susitart. Taip. Dar sakysiu klausimą, man sunkiai sekėsi pradžia, kadangi Šilainių apygardo yra Karbauskio partijos nariai. Pamiršau pavardę, Elena pavardę užmiršau, jinai yra pirmininkė. Man pradžioje 3 dienas nedavė, reiškia, lapų, neturėjo raktų nuo ofiso. Atsiai, taip sakė, neturi raktų, mokykloje, ateik kitą dieną, kitą, ateik ryt po ryt. Po to... Trys dienos jau praėjo. Jau praėjo, prašau, negaliu susirinkti. Po to po to kompiuteris sugedo. Ateinu, sako, sugedęs kompiuteris. Vakar kažkas čia dirbu, sugedo kompiuteris. Jungi, nejungi, ateik rytoj. Nu gerai, nu ką darysi? Nu tai ką aš padarysiu? Negi, aš jau nemoku remontuoti to kompiuterį. Nu ateinu rytoj. Galiausiai jis duoda, atsivežu savo atstovę rinkti, reiškia, atstovę rinkimams, Ingrida Marcinkevičienė, atsivežu žmonės, kurie, reiškia, pamokins, sakau, aš nežinau, aš rinkau parašus prieš 10 metų, kada buvo referendumas, gal tvarkos pasikeitė. Dėl žemės ūkio. Taip, dėl žemės pardavimo. Taip, gal tvarka pasikeitė. Ir man komisijos pirmininkė, ta, kuri, reiškia, valstybės pastatytas žmogus, aiškino tokį dalyką, kad vietoj pasų arba kortelės numerių galima rašyti teisų numerį, teisės vairuotojo pažymėjimo numerį. Aš apsidžiaugiau, sakau, tai kaip viskas paprasta. Atsistojau ant Maksimos durų ir susirinkau tos parašus vienas, man į draugų nereikia. Mes išdalinam lapus žmonėm, pasakom tą naują informaciją, kad galima rašyti teisų numerį, nu ir patenkinti sėdžiu savo, rūką ofisės sėdės, tai čia 2 dienos ir surinkti tos tūkstantį, kas čia yra tos surinkti parašus. Ir paskui skambinu į VRK, sakau, girdėjau tvarką pasikeiti, kad čia jau galima kitaip rinkti. Kokia tvarka, sakau, jūs juokaujat? Tik tai teisės pasakymai. Dar kartą perskambinu tai pirmininkai. Du vairuotojų pažymėjimų numeris. Taip pirmininkai, taip tikino, kad galima. Reiškia, jinai ta Karbauskio, ta reiškia žmogus, tikslingai pasakė mums tą klaidą, mes jau rašėme diktafoną, perdavėm, reiškia, kreipėmės į VRK su skundu. Tai negalima teisiu?
Be abejo, negalima. Gal tik tai pas arba kortelė. Nu, bet įsivaizduot, komisijos pirmininkai Šilainiuose, reiškia, tikslingai žmonės dezinformuoja, reiškia, klaidingai informuoja, jūs durneliai susirinkit parašų su teisų numeriu ir jūsų parašai bus išblokuoti. Tai mes jau ją parašėm turbūt 7 skundus. Dabar 2 dienos jinai užsienyje. Reikia mums lapų papildomų. Komisijos pirmininkė užsienyje. Skambina atstovi rinkimams, sako, aš dabar negaliu užsienyje. Skambik už 2 dienų. Tai mes kur dabar mūsų lapų gauti papildomų? Žinokit, kokiu nepriklauso anekdotų. Tai vakar sukėlė visą VRK ant kojų. Sužinojom, kas yra atsakingas atstovas VRK už rinkiminį, tai reiškia apygardą. Tai jau man sako, tai jis užsienyje, bet tai čia sako, tai čia normalu, kad užsienyje. Nu tai normalu, tai na, nedirba nuolatos, tai kur man dabar gauti lapų? Nu, žinau, kad anekdotas, aš galiu knygą parašyti, bet aš susirinksiu tos paros, ką jie bedarytų, aš jau susirinksiu. Bet čia reikia, žiūrėkit, jau memuarus reikia rašyti, kaip vyksta viskas. Bet jūs jau rašėt kažkokią knygą, ar parašėt? Taip, parašiau knygą, pirmą knygą aš parašiau, vadinasi, rusiško slibino nasruose, tai yra mano memuarų knyga, aš manau, šiais metais pristatysiu rudenį ir mes jūs pakviesim, kaip garbės svečiai tą knygą, jau kažkada aš įskviečiau būti redaktorė, bet taip ir nepavyko mums suredaguoti tos knygos. Aš pradėjau rašyti antrąją knygą, jau jinai vadinasi Kalėjimas laisvė. Nu ir bus trečioji knyga. Bet jos pavadinimu nesakysiu, jos visi laukia labai tos knygos, bet nesakysiu pavadinimu. Tai ar tiesa, kad dabar tos knygos, tos pirmosios jūsų leidimas dėl teisės saugos? Nu taip, dėl teisės saugos mes dabar, aš esu įdėjęs, kaip sakant, ieškojo advokatų, kad noriu prisiteisti iš teisės saugos milijoną, noriu prisiteisti, kadangi mano savo 15 metų darbą vertinu milijonu. 15 metų darbas. Tai tas darbas yra kompiuteryje. Taip, kompiuteryje, viename, 2 kompiuteriai yra. Taip. Mano visus laikmenus surinktus visus yra. Ir ką aš gausiu iš teisėsaugos, aš nežinau, ką gausiu. Tai va, čia labai įdomi istorija, papasakokit, kaip atsidūrė jūsų kompiuteriai. Ai, nu tai mano, ar aš tau mano kaimyną, ten įvyko šeimos konfliktas jų šeimoje, ten prašė ten jo proanūkė pinigų, jisai tų pinigų jiems nedavė, ir ta šeima, kaip aš supratau, jie apkaltino kažko tai ten, ar tai ten kažko prikabėjom prie vaikų. Tie vaikai pas jį ten gyveno 10 metų, tai jų daug ten, 6-7 vaikai. Reiškia, po 10 metų išaiškėjo, kad tas senelis 80 metų jų dėm ten davė, ar tai šnapsu, ar tai kažką uostį davė. Nu, aš nežinau tiksliai, aš taip spėjau. Ir tas žmogus atvažiavo, padarė kratą ir jį uždarė kalėjimą prieš 3 mėnesius. Ir kadangi jisai neturi jokių artimųjų žmonių savo, aš esu jau kaimynas ir draugas, ir už kokių 2 ar 3 savaičių padarė kratą pas mane, atvažiavo naktį, vieną policininkį atsiprašau, o 4 civiliai, įsivaizduokit, jūsų namuose, jūsų viena esate namuose, 5 žmonės jūsų namuose daro kratą. 5, ne vienas, bet 5. Visi daro kratą skirtingose tai, kambarėse. O ko ieškojo? Nu, aš nežinau, ko ieškojo, mane sakė, ieškojo kažkokių tai dalykų, gal narkotikų ieškojo, gal aš nežinau, ko ieškojo. Man nepasakė, ko ieškojo. Tai dėl to kaimyno byloje? Taip, kaimyno byloje. Aha. Ir aš dar klausiu, ko, tai gal kaus pakvieskim liudininkus, pakvieskim, kad matytų, jūs man gali beleką padėti sakyti, kad mano. Ne dabar tokia tvarka, jūs bent turite čia kameras, jis tiek, kad filmuotų, nu ir tai čia parodija. Neturim, dabar nereikia. Tai aš supratau taip, kad dabar gali ateiti pas tave policiją namus, padaryti kratą, tau padėti kokių narkotikų ar dar kažko ir sakyti, čia buvo tavo tas dalykas. Ateityje neturi filmavimą? Nieko neturi, visiškai. Civiliai. Visiškai civiliai žmonės. Ir ten buvo vos tik konfliktų, ten įsivaizduokit, mano mamai 85 metų prigrasinu, jeigu net važiuoju į Marijampolį duoti parodymų, mes tai padarysim kaltinamąją. Mano mamai prigrasinu. 85 metai. Mama atvažiuoja, man visą verkė dreba. Milicija prigrasino, policija prigrasino. Tai aš jau po to paėmiausi priemonių paskambinti, sakau, jūs mokat kalbėti ar nemokat, kas čia prigrasinimai yra. Žmogus 85 metų, astmatikai nepaeina, skambina tyrėja iš Marijampolės, jeigu nebūsi Marijampolė policijoje, tu būsi kaltinamoji. O atprašau, pokalbis su senu žmogum. Mūsų policijos teisėsaugos. Tai ką iš jūsų, ką ten jie paėmė? Tai paėmė kompiuterį surinko 2 ir 4 telefonus. Tas buvo prieš 4 mėnesius ir dabar aš pas mane buvau telefone 3000 numerių, mano draugybės draugų, aš susikaupęs per 10 metų Lietuvoje ir šiandien aš liekau be jokių ryšių visiškai. Tai atkasu Facebook'e savo kontaktą žmonių. Va, man dabar rinkimą, aš paskambinu savo draugam, aš jau niekur paskambinu, neturiu kontaktų. Ir ką sako, tyrėjai, bandėt kalbėti? Kalbėti nieko. Tai čia Marijampolės. Marijampolės komisariatas nieko nesako. Reiškia, sako, reiškia, dar neištyrė. Kas mano tuose kompiuteriuose dar neištyrė? Tai gal tyrė. Kiek jie gali tirti? Tai gal 5 metus tirs, gal 10. Aš tai žinau. Reiškia, kiek nori, tiek tyrė. Taip, bet jūs jau, kaip supratau, jau susiradote advokatą. Taip, ir, advokatą. Ir iškalausit žalos. Taip, aš kreipsiuosi, man žalą atlyginti. Aš manau, kad jie man negražins tų, ką paėmė. Nes įsivaizduokit, nes tai, ką paėmė, niekas neužfiksavo. Jie tiesiog paėmė, priklauso maišus ir įsivežė. Iš namų.
Va, tokias... Tai jūs nepasirašėt, ką? Nu, dėdė, aš pasirašiau, bet jūs įsivaizduokit, dabar aš iš jūsų paimu šitą telefoną. Kiek jūsų telefone vertingus yra informacijos, ką žinau? Tik jūs viena. Aš jums gražiu telefoną, už pusės metų ten bus tuščia. Jūsų informacija naudinga telefonė, ne naudinga? Nu, aš klausiu jūsų. Manau, kad jeigu tuščia. Ne, ne, jau... ne, jeigu nai, dabar, dabar naudinga. Reiškia, jeigu jūs turite, jūs galite vertinti informaciją savo telefone pinigais, kurie kaupia 22 ar 20 metų. Manau, kad ne. Taip ir aš. Todėl jie savivaliauja, ką, ką nori tą daro. Nes mūsų poliai puikiai žinot, kad teisėsauga visada, kad teisi. Kovoti su teisėsauga yra labai sunku, nes jie bus visada teisūs. Tai gal čia dar vienas toksai akstinas, kodėl dalyvauja Seimo rinkimuose? Ne, nu tai aš kaip pilietis, aš esu pilietis, aš žmogus ir aš negaliu matyti, kad yra netiesa yra. Aš tai esu nemėgiamas daug, manęs nemėgsta už tai, kad aš ieškau tos tiesos ir aš, nu, nu jeigu yra, nu akivaizdžiai matau, kad, nu, daleiskai, nu policininkai chamai, šiandien atvažiavo Kaune, aš iš, du, išėda girti piliečiai iš baro, Kauno turgo iš Šilainių, kur aš agituoju pasirašyti žmonės, nu du piliečiai, nu girti vyrai, jie ne, ne savo protė, vienas ten mikrofoną bando paimti, aš kalbėjau prie mikrofoną, antras ten kažką dar mane stumėte, nu su girtais sunku kalbėtis ir suprantate, jūs pati suprantate, jie neadekvatų žmonės. Nu ir atvažiuoja, iškečiu policiją. Atvažiuoja policija ir ką jie daro, ką jūs manot? Tie policininkai eina prie mano plakatų ir sako man, o tau plakatas į teisėtai kabu. Aš iškvičiu, kad mane turgoje, pijaukai, vėja iš turgos, muša mane. O jie eina prie mano plakatų. Galų galia šiaip ne taip jūs įkalbu, kad yra aš iškvičiu policiją. Ne man iškvieti, bet aš iškvičiu policiją, kadangi mane skriaudžia pijaukai. Aš negaliu sės muštis. Aš, man problema bus. Aš negaliu, aš turiu stovėti kaip stulpas. Nu gerai, aš jau sėkiu, jie su protokoluoja, šiaip ne taip, su protokoluoja ir viską jie užfiksuoja ir jau jie išvažiuoja tie policininkai, ten nežinau, Kauno komisariato skyriaus. Aš sakau, palaukit vyrai, o jūs kodėl nepatikrinot girtumų tų žmonių? Jau jie išvažinėja, sakau, mes dar darbų nebaigėm, einam dabar patikrinsim. Po 2 valandų, sakau, palaukit, aš nufilmu viską, o jeigu tų dabar žmonių nebus? Toj vietoje. Juk jūs pirmiausia, kai yra iškvietimas, yra konkretus iškvietimas, už ką kviečiama, jūs atvažiavę turit duoti žmonėm papūsti, jie yra girti, jie ant kojų stovi. Vat, nu taip dirba policija, o taip dirba, viskas tvarkoja, aš viskas, manęs tai nestebina. Prieš 2 savaitę laiko mano plakatą, kai ne vienas žmogus paėmė, nukabino mano plakatą rinkiminį, sulaužė 3 dalis, pamindžiau kojomis ant to plakatų, pašaukinėjau ir išmetė į šikšlinę. Ką čia jums taip myli? No. Aš nežinau, aš esu taikus žmogus. Aš an jau net nepykstu to žmogaus. Aš net nesuprantu, kodėl jis taip daro tas žmogus. Šis nepažįstamas? Nu, turgui prekiavo žmogus. Eilinis prekiavo, aš jums sakau, aš nesu ne oligarchas. Aš esu eilinis žmogus, šeiriu keulės, lesinu vištas, gauginu žasis ir taip toliau. Ir taip aš uždirbu savo pragyvenimu. Aš neturiu kažkokų tai pajamų milijonių, iš ko galiu gyventi. Ir iš ko atsiranda, pas, nu, sakyčiau, pas kvailų žmonių neapykanta man. Nu, matomai, galbūt kažkas pavydas yra, kažkas, nu, aš nežinau. Aš nemokau, aš į tą klausimą atsakymą nežinau. Bet Algirdai, kaip jūs visur spėjat? Nes dar be to ūkininkavimo, be visuomeninės veiklos, dar yra ir VŠI draugystė vienyje. Čia, manau, sakyčiau, toksai gal labiau toksai mėla širdžiai veikla. Nors aš žinos irgi pavargstu, tol, kol su subūriu grupė 50 žmonių ir tą dieną, kada aš važiuoju, su kelionė. Aš daug kalbu, daug pasakau žmonėm, nes aš vežu žmonės pas žmonių, kurių gyvenimai mus įkvėpia. Tai pas unikalių žmonių. Pas kai kurių, beje, aš mačiau, jūs esate buvusi. Mačiau prie televizorių, jūs rodė, kur jūs dainavote su mūsų šansonėlį Vatkinu, jūs dainavote dueto. Jo, mes pasidėję buvome, tai tikrai unikalus žmogus, įdomus žmogus tiesiog. Tai yra visiškai kitoks žmogus negu visi. Vat ir tokių žmonių mes turim tikrai daug. Yra senių, turim tokių žmonių. Ir tie armonikai yra senių. Žmogus pastatęs armonikų damą tam, kad sudėti armonikas. Jūsų žemėtis. 85 metų žmogus dar vaikšto vestuvėse groja šiai dienai. Jisai mūsų ekskursijos atvykimu, jis labai džiaugiasi. Jis mūsų privaišina, pridaro valgyt. Visokų ant pilų pat savo, kurias gamina, ten visokų samagonų, visokų ten vidų pridarusi. Vajetų, jūs dabar taip šneka, tai rytoj jau ten policija kratą padarys tą žmogų, antrankius uždės išveš. Nežinau, kur adresu niekas policija. Nieko, viskas tvarkoja. Tai va, aišku, tai yra, be abejo, tai yra ir mėla širdžiai veikla, bet jinai atima ir laiko ta veikla. Vis tiek tie žmonės 50, jie patys nesueina į tą autobusą. Jūs reikia sukviesti. Mes žmonės kaip taisyklė,
maitinami nacionalinės patiekalais, liepėm nesivežti buterbrodų valgyti, kad, kad mes nu, tiesiog va, tokį padarom kitokią kelionę, kitokių formatų ir va, tai va. Nu ir aš tos kelionės ir pailsiu, nes būna vietų, kur važiuoju pirmą kartą aš nebuvęs, bet ir pavargstu, kai grįžtu po kelionės, jau aš atsigulu, būčiau kokias dvi dienas pragyręs gerai atrodo. Energetiškai išgręžtas. Išgręžtas, taip. Taip, nes žmonės vis tiek, jie energijas paima jau. Yra, ir svarbiausia, kad yra žmonių, kurie tau, tavim energiją dalinasi, tu bendrauji ir tau norisi dar norisi bendrauti. O yra žmonių tokie, yra piktų žmonių. Jis iš karto atsėdė autobusą ir tu matai piktas akis. Jis nieko nepatenkintas. Jam viskas negerai. Vieną kartą mes visai nesiniai turėjom tokią, reiškia, labai skubėjom, autobusistas paklydo vairuotojas. Ir mum trūko laiko. Ir mes nusprendžiau, kad raudonės nepilį valgyti ten valgykloje vakarienę kaimišką kugelį, kurį, man atrodo, jūs esat valgiusi. Jo, bet tiesiog ant sūlų parkė, dabar ten remontai, ant sūlų sudėjom viskas. Ir viena dama parašė, bus skundą kažkur, tai reiškia, į viešą erdvę, kad valgyta buvo antisanitarinėms sąlygom, nes nebuvo ten stalų, nebuvo ten kažkokio tai indų, ten kažkokio tai va, nu, žinot. Nors valgė ir meras valgė, ir seniūnas, ir Seimo narys valgė, visiems buvo sanitarinės sąlygos, bet viena dama buvo antisanitarinės sąlygos. Todėl aš įpratau jau, kad vis tiek kažkoks tai buvo žmogus, kuris supyks ant manęs. Bet dabar, va, jūs sakot, išgrėžė žmonės, bet žinokit, Seime kaip išgrėžė. Nes ten tada, nu, pradžioj tai atrodo, kad va štai renkatės parašus tik tai Šilainių vienmandatį rinkiminėje apygardoje, bet iš tiesų nuo to momento, kai Seimo narys padeda ranką ant konstitucijos ir prisiekia, jis jau viskas, jis atstovauja visiems Lietuvos rinkėjams, ne tik tai Šilainių. Žinau, kad gerai pasakysiu, manau, kaip dabar mane muša, taip nemuš Seime, mane dabar muša visur, plakatus mano daužu, man spjaudų, jakis, nuorukas, mėtinės, ne visai tenai, visų kvadina mane. Aš manau, Seime žmonės kultūringesni. Jūs tikrai taip mano? Aš taip manau. Nu, Jūs tikrai taip manote? Aš taip manau, Giedrė. Aš nemačiau ten muštynių mūsų Seime. Jeigu, sakykime, Ukrainos parlamente, jūs matėte ne kartą, kaip mušasi vyrai. Tai ten mušasi. Kėdėmis daužosi per galvas, mušasi. Lietuvoje aš šito nemačiau tikrai. A, tai čia rafinuočiau viskas. Čia tiesiog padaro komisiją apkaltą ir išmeta, kaip, pavyzdžiui, gražulė. Nu, mato, čia jau... Rafinuoti viskas. Nu, čia jau pasakė tikrai, ta žodės reikia įsimendui. Taip, rafinuočiau viskas. Jo. Nu, dėja, taip yra, žiūrėkite, žmonės į kalėjimą uždaro nekaltus, juk tai būna. Būna. Sufabrikuoju bylą ir uždaro žmogų, tai čia yra gyvenimas, mes turi būti tam pasiruošę. Aš esu, dar kartą pabrėžti, jeigu mane kažiūrė, aš taikus žmogus, aš galiu pasakyti, kad galima būtų mokyti disciplinus iš konservatorių partijos, nes tokia ten disciplina yra, kad pas juos yra viskas kaip kareiviai visi tenai, žiūrėkite, balsavimai viskas, tiesiog... Ir tos partijos, sakykime, tokios kur naujos, kad ir to Petro Gražulio, jos dar neturi savo disciplinos, jos neturi savo to griežtų kažkokių tokių... Dar ne monolitas. Ne monolitas, taip. Ir aišku, pasimokyti. Nesakau apie gėrį ir blogį, aš neskirstau į žmonės į blogus ir gerus, bet yra aišku pasimokyti, tai yra rimta... Uabas rimtas uabas labai. Bet žinokit, jeigu jūs galvojat, kad Seime bus galima pailsėti, tai, bet pasakėt, nori dirbti, tai aš, kur aš lenkiu, nes aš žinau Seimo narių, kurie dirba ir kurie nebalsuoja nei už vieną įstatymą, jo neperskaitė. Aha. Ir ten, kad perskaityti, įsianalizuoti išaiškinamosius raštus ir dar jeigu pasidomėt, kad tenai, nes yra tokia sistema, kad jeigu Seimo komitetas pristato ir tada jau visi balsuoja, o tu esi kitam komitete, tai tu neįsigilini ir tada tai pravažiuoja. Tas traukinys. Supratau. Supratot? Tai kaip jūs spėsit? Kas tada jūsų keulės prižiūrės? Aš tada labai geras klausimas. O jeigu man žiūrės slaidą šitą Seimo narį, tai tada aš jums pasakau, kad jūs manęs bijokit, nes aš skaitysiu tikrai, aš skaitysiu ir šiaip savo šankos nekelsiu. Aš visose savo gyvenime etapas, kur be būčiau dirbęs, aš niekada nedariau nieko paviršutiniškai. Nu, tiesiog aš toks žmogus esu. Aš esu, kaip sako rusai, datošinas esu. Jeigu aš kažką, man įdomu, kodėl vyksta taip, o ne taip, kodėl vyksta taip, o ne taip, kodėl aš tikrai skaitysiu. Mano keulis yra ir dabar prižiūrėtos, pamaitintos. Prižiūrėtos, nenukentės. Jeigu aš išvažiuoju, trim dienom, tai aš ateinu į lovį, pripilu miltų ir sakau, čia trim dienom, norit iš karto suvalgot, norit pasidaryti trim dienom, bet daugiau negausit. Jo. Ir jos normaliai pratė, žinau, kad aš kitą kartą būna, nespėjau pašelti vakarienės, parvažiuoju, paklausau, tyla, reiškia miega. O, tegu nemiega, pašelsiu ryte daugiau.
Taip, kad mano kiaulis normaliai viskas. Ne, tai susitarsit su kiauliu. Susitarsiu. Susitarsiu. Aš turiu dabar labai gerą ūkvedę. Labai gerą ūkvedę turiu. Va, jinai mano yra rinkimų atstovai rinkimams yra labai jinai yra, sakyčiau, rūpestinga ir labai aš tikrai vat, turbūt per 10-12 metų ūkininkam Lietuvoje pirmą kartą aš galiu ramiai sėdėti čia studijoje pas jūs ir man nepaskambys, kad mano kiaulis pabėgo. Ne, čia nepaskambys. Yra buvo ne kartą taip jau. Ir kur gaudėt, kur jos nubėgo? Užnu, kad jūs nebėga. Jūs išbėga iš tvarto, va visai, prieš 3 dienas. Dirbu prie, vėlą naktį grįžau iš Kauno, dirbu prie kompiuterių. Vat, girdžiu, vat, šunys 5 laksto paukėjimą, bet šunų garsas vienoks yra, o čia kažkoks kirksėjimas. Sakau, negi keulis pasileido, bet dar dirbu toliau. Vėl girdžiu, kad kriu, o velnės naktis po pirmus, taip tingai į lauką, jau miegu nori. Bet sakau, jeigu dabar jūs nemėgs pas kaimynų, tai bus daugiau reikalų. Lempa laukia nedega, sugedusi, prožektą kau nepalikau. Apsuku mašiną, išviesom pasuku į tą lauką, kur akurat, visa hebra, mano vieno vietoje, 15 keulių, vieno vietoje, bet jie niekur nebėga. Vienas, apsiaunu naktį batus murzinus, tos tai guminius, mėšlinius tos batus, apsiaunu, išeinu tų naktis tamsu, einu vyti, įkrentu į mėšlą iki kelių. Istorija visa. Bet aš susivariu tos keulės, bet be streso susivariu, ramiai ir viskas tvarko. Taip, kad viskas gerai su keuliu. O kai renkat parašus, jūs pats renkat parašus? Taip, taip aš kalbot su žmonėm. Be abejo. Kokie, na, vis tiek, turbūt, ką jie sako? Kokie... Žinot, man yra užima... Taip, kokį įspūdį susidarėt? Vat, žinot, įspūdis toks. Kiekvienas žmogus galvoja savai. Priklauso turbūt nuo mūsų, nusakyčiau, nuo tokio socialinio sluoksnio. Juk kiek žmogus yra, bet visokių būna. Žmogus klausia, kiti klausia, o ką tu žadi? Aha. Ką tu žadi? Ką tu žadi? Aš sakau, o ką jam pažadėti? Nu, a pažadėsi pensijas pakelti? Ką aš pažadėsiu? Nu, tai kaip aš nepažadėsiu? Be abejo, kiek gaunat? Tiek, gausi daugiau, jeigu mane išrinksit. Patenkinti, mūčiai, tai pasiraš viskas. Jeigu pažadėjai, pasirašau. Nu, toks yra juokingas, kada manęs vat, klausė, neseniai laidoj vienoje klausė, kokiai partijai tu pritartų? Kokios partijos programai to patinka. Tai aš taip pat sakau, visas partijų programas rašo tas pats žmogus, taip pat ir profesorius rašo protingus raštus, kaip Vėgėlė rašė, kaip tas dabar, kai jis pasisakė, man patiko Vėgėlė, buvo pasisakymas, kai jis nori būti prezidentu, kad Vėgėlė pasakė, mano programą kūri 50 profesorių. Aš skaitau, kaip supras, 50 profesorių. O kodėl nekūrė Mačiulaitis programos? Kodėl nekūrė taksistai, mokytojai, eiliniai žmonės, darbininkai? Juk Lietuva tai ne tik profesoriai yra. Lietuva yra įvairių socialinių sluoksnių žmonės yra. Ir tie, kurie neišgyvena, ir tie, kurie bagotai gyvena, ir turtingi, ir biedni. O jam kūrė tik profesoriai. Ir aš manau, kad tai buvo viena iš esminių klaidų. Jeigu tu nori atstovauti Lietuvą, tai ar tu atstovausi tik profesūrą, ar visus žmonės? Tai va, tai ir aš sakau, kad tą programą partijom kūrė profesoriai. Juk kada kūrė partijų programas, nepasikviečia Meržėjus, kur programai. Nu ką pasikviečia? Kokį nors Gedimino Merkį ten, kokį nors profesorius Kresinčius Stoško, kurie, sakykime, nu aš kaip pavyzdį sakau, kurie žiūri jau, elitas yra mūsų profesūros. Bet nesikviečia nei ūkininkų Mačiulaičių, nesikviečia nei kokios taksistų jaunaičių. Kam jis reikalingas? Juk jis ne profesorius. Tai yra, sakau, ta programa partijų, man visiškai, aš jų neskaitau programų, nes tai yra opimas liaudžiai. Mes žiūrėkime į patį žmogų, ką jis yra padaręs, ką jis yra ruošęs daryti, ar jisai meluoja ar nemeluoja ir pagal tą mes spręskim. Gerai, tai ką Mačiulaitis ruošiasi daryti? Kokia jo kaip pretendento į kandidatus į Seimo narius Šilainių vienmandatėje rinkimų apygardoje numeris 21 programa? Giedrė, Mačiulaitis 2 metai ruošiasi paženklinti Šilainių namus ir Kauno visų. 2 metai ruošiasi. Šią savaitę turiu susitikimą po sekmadienį su Seniūnu Šilainių ir noriu paženklinti namus, kad pasilengvinti savo gyvenimą. Mačiulaitis yra egoistas. Jisai keikia visus valdininkus, kada reikia susirasti namą ir duoda ratus aplink namą visuką. Ir jiems iškyla klausimą Mačiulaičiui, kodėl Vokietijoje namai yra paženklinti numeriais, aiškiai matomas iš visų keturių pusių ir tu pravežęs prie namų, tu matai, kokia gatvė, koks namas, o Lietuvoje yra namų, kur visai nėra jokių numerių ir niekam neįdomu. Bet čia yra savivaldybės lygmo, o mes kalbam apie Seimą. Viską tvarko, Gidrė. Kada aš matau problemą kažkokią, aš neklausiu, kieno yra prerogatyva. Seniūno, mero. Jo, taip, jeigu yra problema, reikia spręsti. Juk jeigu tu eini pro šalį, ne mano vaiką muša, tegu muša, ne? Aišku, ne. Nu tai taip, tai, jūs neklausiate, jeigu vaiką muša, tai reiškia, kiek gelbėti jį. Tai lygiai taip ir čia. Yra klausimų, aš aišku galvoju apie tai, apie šito Seimo nario atšaukimo mechanizmą galvoju. Nežinau, kiek tai yra, galbūt ir tai yra utopija. Aš tikrai nesidomėjau kitom šalim, bet man atrodo, kad jeigu jūs primat į darbą žmogų,
jūs priimant žmogui darbą, ir jis jums netitinka jūsų reikalavimų, pageidavimų, ir kažką pažeidžia, tai jūs pamėtį atleidžia tą žmogų. Tai mes taip, bet žinot, kaip yra išaiškinta apie demokratiją. Jų, pavyzdžiui, atšaukimo mechanizmas čia jau būtų nedemokratiškas. Kas taip aiškino? Na, čia jau visa pusė yra išaiškinta, jau tai vadinamas politinis elitas, tai matyti, nežinau, kaip čia būtų dar su konstituciniu teismu, matyti tą patį išaiškinimą. Gėdė, tai čia lygiai tas pats. Toj pasakysiu, taip, kodėl, nes sako taip, kad jeigu rinkėjams nepatinka šitas Seimo narys, tai jie per kitus Seimo rinkimus jo neišrinks. Aha, čia va taip pat yra, yra taip demokratija. Kaip sakė Šimonytė, kad jeigu nepatinka, po keturių metų kitus jau. Dabar pagintėkit, o bus kiti. Taip. Čia toks anekdotas čia yra, čia toksai mes suprantam puikiai, tai kaip tada, tai kokia prasmė tada, kaip žmonės, dėl ko nebalsuot, kad vis tiek žino, jisai nieko nedirbs to žmogus. Ką jis veiks, svarbu jisai partijos pirmininko atitiktų jau lūkesčius, laiku kilnotų ranką ir kad būtų sudaryti daugumą, kad reikia priimti kažkokį tai įstatyminį aktą. Ir viskas. Tai o aš nekiai, ar su rankos gėdės, taip, aš, ne, aš, ne, aš, nors čia galime juoktis, net galime. O dabar ten nerankos, ten tos dabar kortelės. Jo, kaip gražulis ten, kažkas ten už jį paspaudė, jo. Mygtukai, jo. Kortelės ten mygtukai. Tai dar reikia išmokti, ten spaudyti. Bet kaip gerai dabar atitinka tai, kas sako, reiškia, tie Seimo nariai, kurie yra tik tai patys partijų pirmininkų mygtukai. Ir jie tikrai, ta žodžio prasme, jie tik tai mygtukai, jie tik tai mygtukus spaudžia. Taip. Aš žinau, kad tikrai, aš nekartą stebėjausi, aš dabar jau seniai, kokie gal 2 metai, turiu nežinau televizijos, gal daugiau nežiūrėjau, išskyrus YouTube kanalą, žiūrėjau jūsų kanalą, dar kažką pasižiūrėjau ten, kur tai yra nesisteminė tie dalykai. Kas vyksta ten Seime, aš tai žinau ten, kas už ką balsuoja, bet įdomu, kada tikrai yra, pamatau, sako, čia Seimo narys. Aš nei pavardės, nei tu vedu nesumatys niekada, nors jau baigėsi kadencija. Tai čia ne vien tik tai, tai jūs ten ūkininkas, jūs gal mažiau, man dabar įstatykit šitą Seimą. Aš vakar čia nueinu į Seimą, žiūriu į tą salę, žiūriu tos Seimo narius ir dabar man pasakytų, na kai kuriuos, nu tos, taip, kuriuos taip. Žinai, kurie tenai dirba, kurie tenai viešaisiais supranta viešųjų ryšių svarbą, ar tenai mušami, ar tenai liaupsinami propagandistų. Taip, taip. Tai, bet pasižiūrite ant 2/3, net 4/5. Įgalvoju, tai kokia čia dabar jo ar jos pavardė ir ką jie padarė. Ir tokias pilkos pelės, kad na nieko, absoliučiai tu nieko, va, tie mygtukai, tik tai kur visą kadenciją spaudo mygtukus. Nu, aš manau, kad Giedrė, čia tai ir nėra naujovė, nei vakar, nei už vakar. Mes turbūt tą žinojom jau ne vieni metai, nežinau, kiek jūs metų politikoje, bet manau, kad daug metų. Na, žurnalistikoje... 25 metų. Nu, tai va, tai žurnalistika, politikai, viskas vienas ir tas pats. Nebent tie, kurie žurnalistika... Užkulisis labai gerai taip, žinau. Tai va, tai manau, kad jūs, jeigu taip galvoju, nu, prisimenant, ar kažkas labai pasikeitė į kurienos pusę. Nu, blogėja. Galiu pasakyti, kad blogėja. Su kiekviena kadencija vis blogėja. Ne tik tai Seime. Visoj mūsų valstybės politikoje, kuris, sakyčiau, ekonominės, sakykim, dalį, ar mūsų, kaip sakam, buitį žmonių, viskas blogėja. Vat man reikia, man asmeniškai reikia atskirti žemės sklypą, išskirti sklypą iš 1.5 metų iš savivaldybės vaikštų kabinutį į kabinetą laiškas. Įsivaizduojat? 1.5 metų. 1.5 metų. Dar pabaigos nėra. Ir jau dabar nusprendėm, kad reiškia, jau lauksim dar kokius 2 metus. Ir kaip eisim iki tokių, bet reikia laukti dar 2 metus. Nu, tiesiog tai yra, aš kalbuosiu su matininku. Ir matininkas sako, aš savo gyvenime dar tokius istorijos nemačiau. Kad vienam rajone, kas po Lietuvą reikėtų, tam pačiam rajone yra žemės sklypas. Reikia 2 linijas, įtvirtinti 2 linijas ir patvirtinti, kad jūs tikrus, kad čia ir niekas nesikeičia. 1.5 metų. Tai yra proto nesuvokiami dalykai, bet tokia sistema pas mus yra sugalvota. Tai gal kitokia sistema, gal jūs kažko nesuprantat? Nu, gal jūs kažkur neten nuėjot, gal jūs norit be jokių lašinių? Ai, tiesa, ai, čia galima. Vat, matot, aš matot, dar esu turbūt jau kitokių kvailų mąstymų, kad reikia pirmiau pradėti, ne nuo to gal pradėti. Pirmiau reikia pasipirkti kažką tai, kad tau stabdžių nedarytų. Ai, tai supratau. Aš tiesiog pagalvoju, kad prisiminiau, čia vienas verslininkas pasakojo apie tai, kaip jisai buvo konferencijoje, Europos komisijos konferencijoje Čekijoje, ir ten buvo ta Europos komisijos konferencija, ir reiškia, apie sukvietę ten amatininkų, pramoninkus, visokius Ukrainos atstatymas. Na, ir tenai amerikiečiai pasidalino savo receptų, kaip reikia vykdyti, nesako, čia korupcija Ukrainoje, tai ką daryti. Na, tai jūs štai įsikūrėt, reiškia, tenai, nu, jeigu norit, nueinat į konsultacinę ten tokią, tai firma sako, nu, pavyzdžiui, taip. Susimokat tenai, nu, sakykim, 20 milijonų dolerių,
Jie ten tokį pavyzdį pateikė toj konferencijoje Europos beje komisijos organizuotoje. Ir tada sako, jūs gaunat konsultacijas ir šalia tų konsultacijų visus leidimus, visioms statyboms, nu vienu žodžiu viskams. Taip, taip. Na tai čia gal ir Lietuvoje, žinai, kaip ten, kaip danguje, kaip Amerikoje. Kaip Amerika veikia. Amerika. Gal čia tą gerąją praktiką gal superėmė. Gal. Tai dabar, kai būsit Seime, jeigu būsit Seime, jeigu pavyks surinkti tos parašus, apie kokioj frakcijai būsit, ar prie kažkokios partijos liesitės, ar vis tik tai mišrėje? Nu, aišku, turbūt pagal šią situaciją, aš būčiau mišrioj, bet mes nežinom, kas ateis į Seimą. Mesgi dar nežinom, juk šiandien yra viskas dar kaip loterija. Jungiasi ten, sakykime, ir koalicijos, ta pati taikos koalicija jungiasi. Tik spėliuojam šiandien, kas ateis. Pagal, sakykime, ten tą statistiką partinę, kuri jau žinom maždaug, tai maždaug nuojauta yra, bet juk būna yra išimčių. Todėl man tą klausimą jūs ne pirmoje užduodate. Ir jeigu, sakykime, pagal šiandien, tai aš į jokią partiją nesijungčiau, jokią frakciją. Pagal šios dienos situaciją. Bet jeigu ateis kažkokios jėgos, kurios man yra, sakykime, palankesnės mano pažiūrom, tai aš manau, kad aš esu, vėlgi, aš esu taikus žmogus ir aš manau, kad aš raščiau bendrą kalbą su kažkokiam, tai, nu, šviesiom jėgom, sakykime, ne liberaliom, ne kažkokiam konservatoriškam, nu, aš kalbu ten, nes labai sunku spėti, kas tai yra, bet jos tokius turi pavadinimus. Na, bet Kaunas, Šilainiai, vienmandatė rinkimų nuo apygarda, tai yra, na, iš vienos pusės Kaunas, jau, kaip sakoma, Matijošaičio miestas, iš kitos pusės per Seimo rinkimus, tai yra ir konservatorių, tų vadinamųjų bastionas. Kaip jūs galvojat pramušti tokius, na, galingus, dvi tokias galingas jėgas? Aš jums papasakos, Gėdė, vieną anekdotą. Aš dar nežinau, kas mano konkurentai yra. Aš dar nežinau. Man klausia, o kas... Ne. O koks skirtumas? Nuo to niekas nesikeičia. Jeigu aš atėjau į tą rinkiminę kovą, tai aš turiu vis tiek kovoti garbingai iki galo. Aš nepamatysiu Karbauskio, žinau, kad ten Karbauskio visą laiką laimė frakcija jo, ir dabar žinau, mane pasiekė informacija, sako, tu prieš Karbauskį nori laimėti, man taip sako žmonės, tau su galva negerai, man tiesiog durdi mane laiko. Nu gal aš durdai atrodo, bet aš manau, kad aš galiu laimėti prieš Karbauskį. Nes kamuolys yra apvalus, aš turiu daugybę, turiu paramos, tikrai mane remia daug žmonių. Kaip žmonės balsuotų, kuo patikėtų, rinkimai tai yra balsavimas. Ar tu įtikinsi žmonės, kad tu tikrai nori kažką padaryti, ar neįtikinsi, čia jau, kaip sakant, yra kitas dalykas. Aš negaliu pasakyti, ar manim žmonės tiki, nes mane irgi vieni laiko aferistų, kiti laiko ten galbūt kitokiu žmogumi, ir aš nesistengiu pakeisti žmogų nuomonės. Nu, kaip yra, taip yra, juk manau, kad ir jūs ne visiems patinkate su savo žurnalistinė veikla, galbūt kažkas tai žiūri kreivai, kažkas tai sako, o čia aš esu matęs jūsų gerbėjų, kurie pamato jūs, va, Giedrį Gaurienį, aš niekad nemaniau jūs pamatyti gyvai, aš pas esu matęs, bet nemanau, kad visa Lietuva meldžiasi prieš jūs, nemanau. Tai taip ir mano čia tuo atveju. Kai bus, matysim. Dabar šiandien mano tikslas susirinkti parašų, pasikviesti kuo daugiau žmonių iš Šilainių turgų į mūsų kabinetą, kur mes priminėm nuo 8 ryto iki 10 vakaro, kiekvieną dieną žmonės. Ateikit visi, kas norit, pasikalbėkit, išsikalbėkit, galite ant manęs pyktikyti, galite nepykti ant manęs, bet aš vis tiek kandidatuoju ir stengiuosi susirinkti tos parašus ir tikrai aš jau susirinksiu parašus. Nu, negali būti kitų var, nebent man pagal kažkino užsakymą pusė užbraukuotų. Taip gali būti. Taip gali būti, aš manau. Nes aš manau, kad jeigu jie nesugebės manęs eliminuoti vienu būdu, tai jie bandys eliminuoti išbraukojant parašus. O jums, pavyzdžiui, kažkokie politikai padeda, ar jūs ten visiškai vienas? Ne. Aš su politikais, aš bendrauju, aš turiu daug, tą patį Petrą Gražulį pažįstu, aš daug pažįstu tų žmonių, bet tai nereiškia, kad jie dabar, kiekvienas politikas turi savo virtuvę dabar ir jie žiūri, kaip savo žmonės ištemti. Va, taip, kad aš... Neturiu, sakykime, pagalbos nei iš jokių politikų, nors, kaip ir minėjau, buvo kažkokių tai ten susitikimų, bet kadangi aš esu vienmandatininkas, pas tave išsikėlęs, tai yra visai kitas, aš manau, visai kitas į mane požiūris žmonių, daug kas žiūri į mane kaip į Pilypą iš kanapio, kuris išlindų. Tai kaip dabar tu čia vienas, niekam nepritarė, tai kam tu pritarė, jeigu niekam nepritarė. Tai va, tai toks gaunasi, aš manau, kad ir man pačiam, aš niekada nesu dalyvavęs Seimo rinkimuose, bet aš dabar suprantu, kad tai yra didelis iššūkis. Didelis iššūkis, kada esu vienas. Kada partija iškelia, tai nereikia nerinkti parašų ir už tavęs tavo partija. Kokie jinai bebūt, bet yra partijos pavadinimas, yra partijos pirmininkas ir tavo klausimus gali reguliuoti ją. O kai tu esi vienas įsikėlęs, tai tu vienas stovi už save. Taip man dabar yra. Algirdo Mačiulaičio silpnosios ir stipriosios pusės? Silpnosios,
Nu, aš esu toksai, gal sakyti, dabar aš esu jau šiek tiek apsiraminęs, galima sakyti. Nu, aš tenkiuosi būti dabar, aš savo gyvenime priimdavo labai greitus sprendimus, vat labai, tiesiog aš spontaniškai, vat, žinau, kaip nepagalvojęs. Taip. Aš esu padaręs gyvenime daug klaidų, nepagalvojęs ir tiesiog, vat, netgi mano vienos santoką, nu, gyvenime buvo per mėnesį laiko, nu, argi tai yra rimta. Vat per mėnesį laiko tapo vyras ir žmona. Nu ir patys kalbamės telefonu, ar to reikėjo. Mes galėjom pagyventi dar pusę metų bent ir suprasti, kad tikrai mums nebus pakeliui, nes mes skirtingi žmonės. Nors šiandien mes su ta moterim bendravom, juokėmės patys iš savęs, bet priimam sprendimą per vieną mėnesį laiko. Per tą mėnesį matėmės 4 kartus, 4 dienas. Tai va, ir ne tik tas sprendimas buvo tų sprendimų, ir jų buvo dar daugiau tų sprendimų, tokių, sakykime, kas liečia verslą, aš gyvendamas ne Lietuvoje, priėmiau sprendimą labai greitai, įsigijau didžiulį kiekį miškų, 4000 hektarų, aš tapau savininku tų miškų, ir kai aš jau tapau savininku, aš tik supratau, ką aš padariau, bet reikės visą tą ūkį valdyti, jis valdo 4000 hektarų. Tai yra ne jokas, tai yra didžiulių reidėje labai. Ir man nebaigiausio mokslų visiškai. Galima sakyti apie tą miškų ūkį, beveik nieko nesuprantančiam. Ir aš paskui jau, aš kada supratau, kad aš įklimpau į tą pelkę, jau man iš jos neįsišlipti, aš įstojau į universitetą mokytis, reiškia, tos miškininkų specialybės, nors man tai visiškai svetima. Bet aš sakau apie jūsų, atsakau klausimą, kad aš kartais priimu sprendimus neapgalvotus. Tai kaip supratau, tos silpnosios yra savybės tokios, kad na, per daug galbūt toks greitai užsidegantis, taip, spontaniškas. Bet šitos rinkimus aš negreitai užsidegiau, aš ilgai galvojau, gėdės. Na va, tai noriu paklausti, kiek laiko brendo? Nu, tas brendo turbūt kokie keletą mėnesių brendo, kada man pradės skambinti iš kitų partijų žmonės ir nu, kaip ne tiesiog kviesti, bet tiesiog klausti, kaip tu manai apie tą politiką, Ir tada aš jau pamačiau, kad manim domisi ir po to jau iš savo aplinkos man gavau tokių kaip ir pritarimą ir pasiūlymą, kad pabandyti sekelti savo pačiam save, kadangi su mano tom pažiūrom, su mano galima sakyti tokiu tuo tiesmukiškumu ir stačiokiškumu, su manim lengva, nėra lengva, nes aš matau daug žmonių meluojančių, nu ir pakalbės švelniai, nu meluojančių tikrai, tai daug yra, va, ir aš negaliu taikyti, tiek man žmogus meluoja, ir dar jeigu man politikas meluoja, tai man tas žmogus, nu viskas, aš iš vis meluojančių žmogaus, nu kaip gali suaugęs žmogus meluoti. Nu, tai aš man sunkiai to susigyvenu ir su manim turbūt sunku susigyventi tiem, kurie, sakykime, užsiminėjai kokias tai ar tai aferomis, ar tai melu, su manim nesusigyvens tie žmonės. Nesusigyvens, tai vieta ne. Bus labai sunku politikoje, taigi ten yra diplomatijos menas, nes jeigu yra priimamas įstatymas, tai turi tartis, turi ir parašus, jeigu ten pateikti surinkti ir panašiai. Gėdė, aš šitos virtuvės tikrai nežinau. Aš nežinau, kaip ten vyksta. Aš pažįstu daug Seimo narių, dažnai būnu Seime ir mane pažįsta. Bet kaip vyksta va šitie dalykai, balsavimai, tarimais, tikrai aš to nežinau. Aš gal kiek iš televizijos žinau. Bet kaip iš tiesų ten vyksta, aš nesidomėjau, kadangi aš manau, kad kiekvienas darbas yra darbas, ar Seime, ar gamyklo, ar pas jūs, tai irgi darbas, aš jums skambinu, jūs nekeliat ragelių, po 3 paras, nes negalite sakyti. Tai jūs nekeliat ne dėl to, kad per jūros guli, dėl to, kad esat įsitempę darbuose. Darbas po darbo, sako, ten už 3 dienų galbūt rasiu tau 2 valandas. Tai reiškia kalba apie tai, kad žmogus esat užimtas. Koks ten darbas yra viduje, kaip ta virtuvė darbo, jeigu aš nedaug dėvė tapčiau Seimo nariu. Tai, nedaug dėvė, kodėl nedaug dėvė? Ne, kažkam tai nebus. Kažkam, ai, kažkam, kažkam tai jau. Tai tikrai aš suprasiu tada. O man dabar domėtis, ką ten reikės veikti Seime, nu tai ką man to reikia. Aš dabar, mano tikslas yra susirinkti komandą, aš tą komandą turiu. Turit. Turiu komandą. Galiu pasakyti, jeigu būčiau išrinktas, neturiu dar 3 žmonių, kurie eitų su manim dirbti. Neturiu. Nėra tokių žmonių. Nežinau kodėl. Kam pasakai, niekas nenori. O tiesiog sakau rimtai. Sakau, įsivaizduokit, mane išrinks į Seimą. Man reikės patarėjų ir padėjėjų. Juk toks yra įstatymas. Niekas nenori. Reiškia. Nu, bet žinokit, jeigu išrinks, tai aš įsivaizduoju, ten eilė išsirikiuos. Visą. Ta tokia didelė eilutė kaip prie lašinių. Nu, Gedra, aš žinokit, bet aš čia rimtas klausimas. Ten yra atlyginimo moka laiku. Laiko. Jo, laiko. Ir ten daug moka, man atrodo, daugiau negu minimum, man atrodo. Daugiau. Nu va. Ir svaidu, niekas nenori. Gal, ai, žinot, turbūt nenori, kad netik, kad man išrinks, netikė. Greičiausiai. Jo, kad ką čia tas klauno šiais, tai pajukins liaudė viskas jo. Tai va turbūt dėl to.
O kaip jūs pats savo galimybės taip jau vertinat? Žinau, kad aš pasakysiu taip. Aš manau, kad realiai aš manau, kad jeigu aš mano parašų mane neeliminuos su parašais komisija, aš savo procentais vertinu, turbūt aš turiu galimybių 50% Seimo narių. Aš aišku nežinau tos virtuvės, kuri vyks ten per rinkimus, kadangi vėlgi pasiparkinė yra partijos ir viską. Aš nesigilinau tą dalyką. Bet žiūrint į tai, kaip aš bendrauju su žmonėmis, kiek aš turiu, kokios klausimus aš suprantu, kaip aš bendrauju su politikais, manau, kad daugybė tiesiog nori pasipirkti žmonės spekuliacijomis. Ne tai, kad sakykim, kaip jis sako, ką tu man padėsi, arba ko tu iš vis ten eini, bet tiesiog eina tais keliais, tais visokiais tokiais ten, gudriais keliais, kažkokiais ten, visokiais tokiais, per partijas ten, per draugus, ten tau, ten tie dirba, ten tie, to, kad tai yra ta tokia sistema. Man to nereikia. Aš esu atviras, aš sakau, mano devizas yra, nemėgstu meluojančių ir vėluojančių, tikrai jisai, mano daug metų tas devizas yra, ir aš su to šūkainu į rinkimus, kad aš galiu pasakyti, aš nu, dar negaliu viską dabar pasakyti laidoje, aš dar pasakysiu, jeigu aš būčiau, pateksiu į antrą turą, į tą, reiškia, į tą jau tikrai rinkimų, tai aš pasakysiu, ir apie patį Karbauskį įdomių dalykų, kurių dar negirdėjote, bet aš pasakysiu tik tai tada, šiandien aš nenoriu kalbėti apie tai. Aš jį galiu pasakyti drąsiai, pasakyti, kad Ramūnas Karbauskis yra Ostapas Benderis. Bet kodėl pasakysiu vėliau? Ai, kodėl? Kodėl? Tai aš vėliau pasakysiu jo. Tegul tai būna intriga jo. Tegul tai būna intriga, tegul būna intriga jo. Norit, kad žmonės išrinktų į antrą turą, taip? Bet pirmiausia, reikia parašus. Taip, taip, tai man dabar parašai, jau sakau, aš vat. Ir dar turiu, kaip sakant, tokių dalykų, nu, bet, nu, matot, yra laikas, kaip ir anekdota, jį reikia pasakyti vietų ir laiko, tai bus jokingas. O jeigu, tai kaip mano, kada žmogus pasako ne vietų ir ne laiko, tai gaunasi, kad aš norėčiau dar viskai pakalbėti kitų klausimų. Aš esu žemdirbys ir prieš 10 metų aš organizavau, jūs dalyvavote protesto akciją ir saugojim kaimą ir saugosim Lietuvą. Jūs buvote protesto akcijoje, gal jūs daug matot, jūs nepamenate visų. Aš jūs puikiai pamenu, mes buvom dar tik tai nesenai pažįstami. Aišku, po tos protesto akcijos man priklijavo raudoną žvaigždę ant kaktos, kad aš esu čia kažkoks tai rusų agentas ir taip toliau, bet ne apie tai kalba. Dabar tą protesto akciją mes ruošiamės pakartoti rugsėjo pirmoj dekadoje. Vat, jau yra kalbėta su savivaldybė Vilniaus, bet mes imsim dabar ne plačiai, bet imsim siaurai. Kviesimės abu ministrus, Žemės ūkį ir šitą dabartinį Kazys Starkevičius ir buvusį Navicką. Ir klausime mes pasakysim taip, kas vagė grūdininkų pinigus? Kas daugiausiai vagė grūdininkų? Kas daugiausia vagia grūdininkų pinigų. Nenoriu dabar leistis į polemiką ir nenoriu įrodinėti, kaip iš esu yra. Bet paprastas dalykas, va, atvežiau už grūdus, savo išpyliau šitą krūvą ir gavau aš tos grūdus po 150 eurų, man pastatė trečią rūšį. Prie mano akių tą pačią krūvą perkrovė kaušas į kitą krūvą ir pastatė pirmą rūšį po 250 eurų. Ir visi žemdirbėjai dirba taip Lietuvoje. Kaip? Nu, tie patys tai kas čia tas kainas taip jau? Agrokoncernas. Taip. Karbauskis. Aha. Čia toj krūvoj po 150, jo. O čia tie patys... Kitoj krūvoj po 250. Čia nu, jūs pats matėt. Aš turiu 60 hektarų žemės, ne savo, dalį savo, dalį mamos beveik visa yra. Taip. Aš atidirbau metus laiku, lygiai metus, samdžiau traktūristą, samdžiau, pirkau trašas pagal technologiją viską padariau, kiek reikia, pyliau su kaupu, reiškia, jau ten su garantijom. Pridaviau tuos grūdus į Paskarbauskį agrokoncerną ir sąskaitą šiandien turiu lygiai nulį. Nulį sąskaitą turiu, skolos neturiu. Bet pinigų. Bet balansas tai, nulis. Ką sunaudojo, ten įprašo. Taip, krašos, balansas nulis jo. O mano, o kažkoks tai Karbauskis ar dar kažkas, tai iš mano javų, tai aš turiu mažai, yra žmonių, kur turi 100, 200, 300 hektarų. Iš jų kažkoks tai Karbauskis, Petrauskis, Markauskis susikrauna savo milijonus ir paskui perka ne žemės, o žvaigždės. Nes jau neįdomu pirkti žemė. Reikia pirkti kažkoks žvaigždės, salas kažkokas tai. Nu, jūs patys matys, ką daro milijonieriai, kad turi daug pinigų. Nu, gali planetą nusipirkti. Nu, gali planetą nusipirkti. Nuskristi į kitą planetą. Va. Tai va. Aš manau, kad Karbauskis greitai skristi į kitą planetą. Nes jį, nu, grubiai pasakysiu, pinigų kaip pas durnių machorkos. Tiesiog jų nėra kur dėti. Įsivaizduokit, jeigu nuo kiekvienos tonos paskaičiuokit, kiek žemdirbėjai Lietuvoje prikulia grūdų, tonų, tūkstančių, ir ant kiekvienos tonos dėk po ten 60 eurų. Pliusą. Kiek milijonų gausis? Daug.
Tai yra pelnas, tokių kaip Karbauskis, dar kažkoks koncernas yra. Jie susitarė, yra karteliniai susitarimai. Bet tai tiesiog... jūsų nuomonė jis dėl tų kartelinių susitarimų. Tai aš nuomonė, tai be abejo, jo. Tai buvo su pienu. Jeigu ką, čia turėtų konkurencijos tarnybą. Tai turėtų, nu, bet kur jinai yra? O kur jinai, ar yra tokia tarnyba? Reikia prezidento klausti. Paklausim nusėdė, paskambinkim, paklauskim, ar yra tokia tarnyba ir ką neveikia. Ta. Jinai funkcionuoja, teoriškai, gaunas žmonės algą, sėdė, aina kavą gerai rytais ten, ateina į darbą, reikia atsižymėti, bet nedirba jie, tokios nėra kaip tarnybos. Aš negirdėjęs, kad Lietuvoje kokia nors konkurencijos tarnyba kažkokį tai išaiškintų, kažkokį kartelinį susitarimą kažkokį tai. Juk mes tai puikiai žinom, kad tai vyksta, visi suprantam, bet kaip sakant, nepagautos iš rankos nevagys ir viskas. Mhm. Tai aš kaip suprantu, čia dirvonai labai platus. Dirvonai, patus. Taip, dirvonai dideli, aš su manimi dabar susitikė ir žemdirbė, kadangi man tiek keščiausia, kad, kas yra, kad žmonės verkia, o aš turiu daug draugų verkiančių, jūs nesivaizduojate, aš galėčiau kalbėti 3 valandas. Ir dabar sužinojau, kad aš einu į Seimą, jie sukišu ganukai strutis galvas į smėlį ir apsimet, kad jie nemato nieko. O kiek verkiančių yra, kiek jie verkia, kaip blogai, blogi mokesčiai, tie skriaudžiamus, čia absurdas, tiesiog, kad turiu verkiančių armiją, nors jie gerai gyvena, turi ūkelius, ten turi verslus, turi vien ten draugas turizmo studijimą, turi kitas ten, kitą turi, viskas gerai, jie ten turi visko, bet jie verkia, kadangi nori, normalu, žmogų nors dar geriau, kai tu tikrai dirbi ar dieną naktį ir tu ten turi mizerį, aišku, nors dar geriau, tai aš jau sakau, o ko jūs tada dabar tylit? Ateikite dabar man į pagalbą, padėkite surinkti parašų, jūs puikiai mane žinot, kad aš atstovauju ne save, man užtenka tų 150 keulių, tai yra nemaži pinigai, galima iš to gyventi ir gerai gyventi, bet galbūt ir kartais pagalvoju, kad neverta savęs eikvoti, o būtų galima, jeigu gyventi egoistiškai dėl savęs, tai augintas keulės, pradėktos lašinius ir savo ramiai, žiūrėk televizorių namuose, nes čia tai yra kainuoja nervų šis dalykas, tave puola, tave muša, tave šmeižia, tave spjaudo, tave ten plakatą daužo, tave feristų vadina, visaip. Va, tu sako, tu prie lovų nori tenai, tai, žinai, tai yra, ne kiekvienas gali atlaikyti tą tokį, sakyti, tą ataką žmonių, va, nes vis tiek tai yra, kaip sakant, mes esame jautrų žmonės, mes reaguojam į skausmą, į šaltį, į šilumą. Tai jautrų žmonės? Kaip sakot? Sakau, jautrus žmogus? Jautrus, jo, aš esu jautrus, bet dabar, kas leičia mano tos dalykus, aš jau neskaitau komentarų, visiškai dabar neskaitau. Tiesiog paleidžiu kokį nors, sakyti, ten gandą, kuriu partiją, ir daryk, ką norit. Kalbėkite apie mane durnius, asilas, ten visai mane vadinkit. Mano tu, sengiuosi, aš esu kalbėjęs turbūt su skaitės kažkur tai, kad jeigu tu nori išlaikyti tokį, sakykim, tą balansą savo, tą būseną, neskaitai komentarų apie save. Nes nereikia jau. Ir aš prieš 3 metų pradėjau savo draugų ratų išbraukinėti žmonės tiesiog. O tiesiog paimu, kaip sakė mūsų draugas Ilja Vatkin, delete. Ir viskas. Tu žmogus nėra to gyvenime. Užmiršau. Tikrai, aš pas jį sužinau. Aš niekada nepagalau apie tai. Ir aš tai padariau 3 kartus ir man pavyko. Ir tie žmonės manęs daugiau neieškojo. Artimi draugai, su kažkuo žvakysiu sužalgo, su kažkuo tai 20 metų šilonės pragyvenau. Ir praėjo 2 metai, tas žmogus nepasidomė, ar tu gyvas, ar tu sveikas. Reiškia, tie žmonės mano gyvenime buvo nereikalingi. Tai tokios labai griežtos pažiūros? Nesakysiu, kad labai griežtos, bet aš žmonės gyvenime savo skirstau į 2 kategorijas, visus žmonės. Į tuos, kurie man įdomus, į tuos, kurie man neįdomus. Tie, kurie man žmonės neįdomus, aš stengiu su jais laiku negaišti. Tai man... Bet, sakėt, paprieštarausiu, sakėt, įdomus ir neįdomus. Taip. Tai kur neįdomus, tai laiko negaišti. Bet tas neįdomus, jisai gali nemeluoti, o tas įdomus gali meluoti. Gėdė, kas šiandien šitą dalyką, aišku, kada mes žiūrim per tą prizmę, sakėm, galbūt prisėsinau bendrauti ir su neįdomiais žmonėmis. Mm. Bet su įdomiais žmonėmis aš pasikraunu. Aš ateinu, kad ir pažiūrėtum, aš galėčiau sėdėti, jeigu būtų laiko ilgai, aš jums įsipasakau daugiau negu galima kalbėti. Nes man įdomu, kada matau, kad jeigu žmogus reaguoja, jisai domėsi, tai jau tie žmogui, matai jokies, ar jam tai įdomu ar ne. Bet prisėdina gyvenimas tokias bendrauti, bet mes, sakykim, valgom cepelinus gal noriau, negu kokios nors ten košė, kokios nors ten neskanė. Bet reikia ir tą valgyti, taip ir su man prisėdina bendrauti ir tais.
Tai dabar pasakykit Šilainių gyventojams, kodėl, įtikinkit, kodėl reikia už jumis pasirašyti ir tada kur pasirašyti? Pasirašyti galima prie centrinės Maksimos prieimo, vis laikas to mano reklaminis didelis automobilis, kur mane policija kelias kartų bandė išvežti, daugiau nevež, sakė, pažiūrėkite, daugiau nevežim tenai. Kelis jukis vež, daugiau nevež, kadangi ten yra vieša vieta, ten galima daryti ką nu. Aišku, ne ten nekvailiuoti, nenugam šaukti, ne, nesikeikti, bet agituot galima, tik to pasirašyti. Ir galima Šilainių turguje, kiekvieną dieną nuo 8 iki 22 valandos, nuo 8 ryto, galima mes ateiti pasiūti į namus. Telefonas yra mano, jeigu galima, pasakysiu, 8673-04771, gali skambinti kiekvieną dieną nuo 5 valandos ryto iki 12 nakties, tikrai į visus skambučius atsakau arba perskambinu, ir mes dabar jau paleisim savo komandą, mano komanda bus su baltais marškinėlės, ant visų, aiškiai, ten bus ir vaikų, ir suaugusių, pas visų parašyti yra draugystė vienyje ant priekio ir ant užpakalių, ir jūs tą, pagal tą... Ant užpakalio. Oi, nuo nugaros. Ant nugaros. Ir pagal tai jūs matysite, kad tai yra parašų rinkėjai, prašau, neskriausti, nebarti jų. Jūs galite nepasirašyti, tai nėra. Bet pasirašymas tai nėra prievolį balsuoti. Jūs dabar būtent tik tai pasirašote tam, kad tas kandidatas Mančiulaitis galėtų dalyvauti su Karbauskiu dvikovo rinkimuose. Nes visą laiką laimėjo Karbauskio žmogus tos rinkimus. Ai, tose rinkimuose. Taip, čia Karbauskio yra šita apygarda, jo žmonės negali nelaimėti. Va, tai va, tai jeigu nori, kad Mačiulaitis ūkininkas su 6 keuliam, tai yra su 66 keuliam, nugrupėt, jokingai sakau, pabandyti kovoti su Karbaus, kuris turi 1000 hektarų žemės Lietuvoje, tai prašau, už mane pasirašykit ir manau išvysit įdomią dvikovą Seimo rinkimuose. Na, tokias, žinot, pagal tą svorio kategorijas, kai ringa susieini, tai čia labai nelygios. Na, pagal materialinę padėtį, taip. Pagal įtaką, be abejo, Karbauskis turi didžiulę partiją ir, sakyčiau, turi stiprių žmonės, kaip Veryga, kuris jau tapo politiku, jis anksčiau buvo profesorius daktaras. Dabar jisai politikas, todėl aš ir turiu ištikimų žmonių, nes kas yra partija? Jeigu tu komandoji ištikimų žmonių, tu eini į priekį. Jisai tikrai į priekį ir jo tiki. Tai pažiūrėsim, kiek dabar jumis patikės, žmonės patikės ir po šios laidos, kiek pasitikės ir kiek parašus. Pažiūrėsim, taip. Na, taip. Tai ką, sėkmės jums, gerbiamas Algirdai. Ačiū, gėdė, ačiū. Ačiū, kad mane po 2 metų vėl pakvietėte į savo laidą. Labai ačiū, nes mes susitinkam laiduoti pas jūs, kada tik būna rinkimai kažkokie. Per retai tie rinkimai. Tai ką, dėkui jums, mėly žiūrovai. Noriu priminti, kad čia buvo speciali rinkimų laida ir joje dalyvavo pretendentas į kandidatus į Seimo narius Šilainių vienmandatėje rinkiminėje apygardoje numeris 21 Algirdas Mačiulaitis. Iki kito karto, sudie.